Supratau. Ten paeisim tokį kelio ir ten bus pažymėta. Paliksim nuorodą tada. Mhm. Monika, pasako, kas čia vyksta, kur mes esam, kas čia vyksta. Tai renkasi žygeiviai, Lietuvos piliečiai iš visų Lietuvos kraštų ir miestų ir žygiuosime pamatyti, kaip atrodo Labanoro gyrė šiandien. O kiek žmonių čia maždaug galėjo susirinkti? Vakar vakare buvo užsiregistravę 600, tai... Tai čia tie, kurie tik registravosi. O kiek neregistruotų, mes nežinom. Sunku pasakyti, bet tekstų... Bet žmonių visokių, visa kaip ir iš visur. Gerai. Plauk, aš dar ir... Aha. O, sveiki, sveiki. Čia tiesioginė. Sveiki. Niekas tada prasidės, aš manau, kad vis tiek reikia prasidėti. O žmonės taip vis tiek. Čia niekas neišės vienu metu, čia 15 minučių išeidinė. Gerai. Sėkina transliacija. Sėkina transliacija. Kuriasi. O reikėjo to. Nu kaip ir tai reikėjo tokie. Nu pažiūrim, apžiūrim bendrą erdvę. Sveika. Sveika, aš tik transliacijos. Sveika. Aš dabar transliuoju. Tai nesikeikit. Gerai, čia mes grįžim vėliau šitą erdvę. Ir čia bus koncertas. Ir čia bus žuvienė ir gilių kava. Bet kol kas grįžtame į pagrindinę erdvę, kur vyksta registracija. Čia info siena. Čia galit pasiskaityti, kas vyksta su miškais. Visokios įdomios informacijos. Apie plynus kirtimus, apie plantacijas. Oi. Gerai. Labas. Oi, sveiki, labas. Žiūrime, einam kur padėlką. Oi, bet čia turim sieną informacinę irgi. Į kairę, į saugytišką pusę. Tik klausyk, tai sukontaktavo čia, dės? Andrėjau, gal turi kokią žinutę žmonėm, aš dabar tiesiogiai transliuoju, ar dabar užsiemęs? Aš žinau, šiem rašiau. Šiandien yra labai didelė šventė. Taip. Jeigu kas nors ir neatvažiavo, tai aš manau, yra širdis. Širdis yra kartu su mumis. Ir mes jėga parodysim iš tikrųjų, kad šiandien yra istorinė diena. Jo, ir pakviesim į būsimus žygius po visą Lietuvą. O, sveikas, Kiprai. Taip. Pomėgio filmuoti neprarandė. Ne, ne, palauk sekundę. Čia ką pateka į kadrą. Ačiū, kad pateka. Už kokių 5 minučių ten jau pradėsim savo renginį. Jo. O? O išskleiskit, kad vat, matytus va pačia nukritusi, ar neišeina pakelti to? Palauk. Ai, palauk iškį sekundę. Gerai. Palauk. Va, gerai. Ai, čia kas daros prie registracijos. Registruokit, nežinau, ar atvyko, jeigu internetu jūs registravo.
O, parodysiu jums žygio manifestą. Labas, Justina. O, sveiki. Su jumis sveikinas visą miškų grupę. Aš tiesiogiai dabar. Jeigu ką, kad ne tik su manim pasisveikinsit. Aš užėsiu pažiūrėti. Prie scenos. Tuoj, sekundė, sveiki. Man taip smagu jums spausti rankelį, nes... Malonu, tai ką čia dar Facebook'ą? Facebook'e pakomentinu. Taip, širdelį uždegu. Labai gerai. Labai gerai. Tai būtų tai... Tai bus dabar daugiau žygio. Galėsim dažniau matytis. Labai smagu, kad jūs tokie esate. Aš sakau Lietuvoj. Mes tai tokie kuklučiai, geručiai. Jo, viskas jau. Tačiau pradeda kakoti ant tos galvos, jau nebesmata kelias. Taip. Reikia kažkaip pramušti. Taip, ir jūs labai gerai tai daro. Gerai, dėkui. Gerai bandyti, reikia kažkur aukštis. Melita filmuką pažiūrėjom. Ponė. Išskleiskit žinutę. O. Ai, kaip gražu. Labai gražu. Man fotografavimai negerai. Tu nemokau. Saugot Lietuvos miškus. Ir kad mūsų šiandien yra daugiau. Gerai, patrukite.
Galim ir arčiau. Sveiki, ar gerai mane girdit? Labai jaudinuosi iš tikrųjų kalbėdamas nuo šitos scenos tokiai miniai žmonių, turbūt pirmą kartą gyvenime, nes esu toks paprastas kaip ir jūs visi, Labanoro girios gyventojas ir tiesiog niekada gyvenime turbūt net susapnavęs nebūčiau, kad tiek žmonių atvažiuotų ginti ir Labanoro girios, ir apskritai Lietuvos miškų, nes čia susirinko kiekvienas su savo skauduliu, kadangi visi gyvename arti miškų, Lietuva miškų kraštas, visi matome, kaip jie drastiškai yra niokojami, sunkiaja technika, plinais kirtimais, ir pagaliau visuomenė pribrendo pasakyti ne. Brandžiai visuomenė reikia brandžių miškų. Ir tie iškapoti plinais kirtimais miškai simbolizuoja ir iškapotą visuomenę, kuri, kaip tie medžiai, neturi ryšio tarpusavyje, tarptų kirtavečių, taip ir žmonės prarado tą ryšį vieni su kitais. Bet čia šiandien įvyko stebuklas, susirinko be galo skirtingų pažiūrų žmonės, kurie šiaip niekada gyvenime gal ir nesusitiktų ir nebendrautų, bet miškas juos suvienijo. Šiandien mes turėsime smagų žygį mišku link Alnio hidrografinio draustinio, bet tikrai mes ne dėl to draustinio susirinkome ir ne vien tik dėl Labanoro girios, dėl visų Lietuvos miškų žinoma. Papasakosiu trumpai programą, bet prieš tai perskaitysiu tokį mūsų manifesto juodraštį, kurį mes tobulinsim jūsų pagalbą. Taigi, ko mes šiandien siekime šito žygio metu apginti saugomoms teritorijoms. Pirma, miškuose prioritetą teikti visuomeniniams ir gamtosauginiams poreikiams. Antra, nedelsiant sustabdyti kirtimus saugomose teritorijose prieš tai, kol neįvertintas padarytas poveikis aplinkai tų plynų kirtimų ir kol nepriimti valstybės sprendimai atkurti buvusią gamtinę būklę. Tai, manau, labai sąžiningas ir teisėtas reikalavimas, kad regioniniai ir nacionaliniai parkai būtų tokios būklės, kaip ir jie buvo įsteigti 91 metais. Taip pat atsisakyti sovietinio buko relikto skirstyti miškus į ūkinius ir neūkinius. Visi miškai lankomi žmonių yra svarbus ir visi miškai turi atlikti visas funkcijas, ne tik medienos pramonės, bet ir visuomeninės ir gamtosauginės. Taip pat labai svarbu prieš išduodant leidimus kirsti, kad būtų privalomas aktyvus savalaikis visuomenės įtraukimas į procesą ir kad bendruomenės turėtų sprendžiamą į balsą, kur ir ką kirsti. Taip pat neleisti žaliavinės medienos eksportą ir medienos kirsti tik tiek, kiek Lietuvos žmonių poreikiams reikia, o ne aptarnauti užsienio valstybės. Naudoti mūsų aplinkai tinkamą miško techniką, o ne skandinavišką sutvertą tik taip liniems kirtimams. Vykdyti moderniausią miško inventorizaciją ir kontrolę. Kurti valstybinių miškų sektorius turi kurti nemedieninę miško pridėtinę vertę, tai yra rekreacinė, antrinė miško ištekliai, kultūrinės paslaugos, turizmas ir taip toliau. Iš naujo reikia įvertinti tuos brandžius miškus, kurie dabar paruošti kirsti ir jų pagalba formuoti girias ir būsimas sengirės. Taip pat siūlome visiškai uždrausti ąžuolynų kirtimą, kurių Lietuvoje turime tik 1,7%, o ąžuolas yra Lietuvos simbolis miškų. Ir
plečiant miškininkystę ir miškus vadovautis holistinės miškininkystės išmaniosios principais, nes pasikeitė tie laikai, kada miškas tarnauna tik tai medienai. Taigi mes kaip eisime tuo 10 km atstumu, eisime neskubėdami, per 3-4 valandas sustodami kai kuriuose kirtavietėse, aplankydami mūsų gražuolio Alnio ežero pakrantę ar stovyklavietę, kur galėsim palsėti, papietauti. Matysime iškirstus plotus ir matysime plotus, kurie dar neiškirsti, tokios siauros paliktų miškų salelės, brandžių miškų, kurios jūsų dėmesiui bus iškirstos po kelių metų. Jūs tiesiog galėsite palyginti, kokie miškai augo tose kirtavietėse prieš tai ir kokie auga tenai. Žinoma, kad tie iškirsti miškų plotai yra visi atsodinami. Dėl to mes nesiginčiame. Bet kadangi didžioji dalis Labanoro girios masyvo yra pakankamai vienodo amžiaus, ataugusi vienu metu po pirmo pasaulinio karo, tai nereiškia, kad atėjus kirtimo amžiui mes vėl turime visą Labanoro girią iškirsti ir pasodinti iš naujo. Tada nebuvo nei saugomų teritorijų, nei tokių visuomeninių poreikių. Dabar yra visai kitaip pasikeitusi situacija. Mums nereikia iškirsti visko, kas užaugo. Tos pušys dar gali stovėti 2 ir 300 metų. Nuvažiuokite į Vingio parką, pažiūrėkit, kaip atrodo 300 metų pušynas. Kažkada galbūt Labanoro giria irgi atrodys lygiai taip pat, jeigu mes pasieksime savo tikslų. Žygis bus truputėlį su kliūtimis, kadangi kai mes nužymėjome maršrutą, didžiąją dalį miškininkai jo išarė. Nežinau, ar čia yra sutapimas ar ne. Tai tiesiog patariu pirmiem eiti, kas yra su žygio batais, na, o tie, kas su paprastesniais bateliais, eiti iš paskos. Nebijoju, kad kai praeis 1000 žmonių, ten vėl bus normalūs keliai. Tai ir truputėlį apie programą. Po žygio mes čia susirinksime 15 valandą, stengsime suspėti laiku, nes žygį darysim ne tik mes, bet ir motociklininkai, kurie padarys aplink Labanoro vilties ratą. Mes, kai išeisim ant plento, juos su šūksniais ir sveikinimais pasitiksime, kaip jie pro mums pravažiuos. Ir tada lydimi policijos eisime kurį laiką plentu, kol nepasieksime mišką. Tada, kai grįšime čia 15 valandą, Labanoro bažnyčiai vienas iš motociklistų, kunigas, ves mišes už Labanoro girios ir visos Lietuvos miškus. Maždaug nuo 16 valandos 16.30 jau čia scenoje prasidės koncertas, kur koncertuos labai įvairūs atlikėjai, taip pat ir mėgėjai, žodžiu, bus ir laisvas mikrofonas, tie, kas turės muzikos instrumentus, tai galės šią sceną pasinaudoti. Kam reikės ramesnės aplinkos, tai kviečiu, čia yra už 10 km gražus Saldutiškio miestelis su Saldutiškio dvaru, ten Saldutiškio dvare 16.30 bus mano paskaita apie Labanoro girę. Taip pat 18 valandą šalimais Saldutiškio kultūros namuose bus rodomas filmas Mindaugo Survilos Sengirė. Jeigu kas jo yra nematę, tai šiandien yra galimybė nemokamai pasižiūrėti. Taigi, tojaus, reiškia, dar vieną kūrinį sugrosim. Ir tada paimsiu vėliavą, paskui mane eis orkestras ir po truputėlį rikiuosimės ir žygiuosime miško link. Prašom. Labai iš tikrųjų noriu įsiveršti šį kartelį ir pasakyti labai nuostabų žmogų pagerbti. Labai mes tave mylim, Andriau. Labai visi palaikom. Ir tiesiog dabar yra tokia proga paploti Andriui už visus jo darbus, už tai, ką matom Facebook'e. Mylim labai be jokių oficialumų nuo mūsų gėrio bendruomenės. Tiesiog tęst viską.
Andriau, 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 Andriau. Ačiū, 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 ačiū. Pradedam žygį ir kai eisim plentu, policija prašė eiti tik tai vieną juostą, ne per visą kelią. Pradedam. Gerai, man reikia veržtis į priekį, kad spėtų visą Lietuvą pamatyti labos. Dabar neturiu žinoti, dabar šiuo momentu vėliau per žygį. Dabar ne asmeninė, aš sakyti. Dabar žinokit. Išsiveržti kažkaip į priekį, kad spėti pafiksuoti, kaip mes išjudėsim. Tu-tu! O, Vytas! Labas! Oi, aš pirmoji dabar nepriekusi, nesikeikti, prašom dabar. Sveikas. Vilkas parodik. Jo, šiandien renkam ir parašus už vilkus irgi. Pirmadienį sprendžiasi likimas. Nu ką, aš tada galbūt lėkiu priekį. Jo, man reikia bėgti priekį. O kur tu? Gerai. O, ir dar registruojasi. Reikia priekį, priekį, greitai. Gal tu išsikelsi kamerą, Vitalijau, aukštai? Ta prasme. Kad iš aukštai pamatyti. Taip, jau pajudam, Andrėjus jau eina į priekį. Sveiki. O, labas. Oi, palauk. O. Čia visi su šitom ryškiom liemeniam, tai čia organizatoriai. Labanoro žygio. Bet Labanoro, žinok, kad žygio Labanoro nebus šito interneto, tai transliacijos iš Labanoro nebus. Vėliau gal bus filmuotos medžiagos. Pam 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 p
Labą dieną. Tuo išeisime pavėlėlį. Policija laukia. Aš nežinau, žinok. Bet man irgi keista, būtų kelių žymiai geriau. Čia nedidelis gatvumas. O, dronai. O, nykštienai vėluoja. O, matau Valentino Mazuronį. Juozaitį mačiau. Ar jūs matėt, aišku? Žodžiu, jeigu sugalvosiu, dar atvažiuoju, dar galima spėti. Programa vyks iki 6-7 valandos. Gerai, mes čia turėsim už labai trumpą laiką, už kokio kilometro pravažiuos baikeriai. O, Monika! Monika! Aš Monika! Ai, jūs Monika!
Gerai, Matėja Nikštienai važiavo, vėlavo. O, o, išskleidžiam. A, da, ten du plakatai, ne? Jo. Jo, reikia pavinioti jos biškį kitą galą, kad atsilenktų galbūt, ne? Nes jie dabar tokie susi... Wow! Wow, pralėkia. Lema, aš kaip ir filmuot ir fotografuot, aš viską norėčiau, tokių gerų kadrų dabar yra. Nu tai... Visą laiką. O tu fotografuoji ar tu filmuoji dabar? Filmuoji, ne? Bet šiaip tai mums reikės surinkti visas fotografijas. Kas visi fotografuoja, filmuoja, reikės visų medžiagų. O kiek žmonių susirinko, grubiai? Nu, 500 yra, pažiūrėkit, dar galo nesimato. Ir dar eina, ir dar galo nesimato. O dronai? Nu, jie, dar galo nesimato. Tai dar galo nesimato. Ir dar važiuoja kiti. Dar tik važiuoja. Tie, mačiau, čia turbūt irgi vėluotojai. Dar einam. Labas. O, ir šitą pažįstu pilietę. Sveiki, sakykit labą, čia ko atėjot? Labas. Ar žinot apie ką šve... O, ir Eglė. Gelbėt miškų atėjot. Gerai. Prisikalbėsit. Atėjot ko gelbėt? Miškų. Miškų gelbėt, nu gerai. Ir saugosim miškus jums. Kad liktų ir jų miškų biški pasidžiaugta, ne? Ne tik pasidžiaugti. Ten kažkada bikeriai dar turi atvažiuoti. Tai jie prie to... Ne, jie paskui mūsų atvažiuoti. Ai, jau paskui... Ne, man aš net nebežinau, kaip spėti visur. Nu viskas, čia jau dirbi tam, kad visi dabar. Viskas, jo, čia ir dabar. Aš irgi visi biškai. Aš iki ten paprasiuosiu, kaip bikeriai viskas, toliau planuosiu ir fotografuosiu, nes... Nu, žodžiu. Ir dar eina, ir dar vingis nesibaigė, ne? Jo, dar nesibaigė. Dar nebužsuko švingę. Čia mūsų dronas, ne? Jo, super. Va, Jezau, kaip greitis prasidėjo. A, Jezau. Sakau, ką jūs atėjot čia, sakote, medelbės miškų. Oi, dar eina, va čia dabar nuo kalno gerai matysis, o. Dar eina. Jo, eina man kalno. Oi, kiek ten, dar už posūkio net neužsuko. Na gerai, užlipo ant kalno ir atsisuko, pasižiūrim. Nu va, dabar maždaug jau, ne? Jau. Viskas, jau visi gatvės išsilėjo. Baikeriai atvažiuoja. O, baikeriai. Baikeriai. Pasitraukime vieną šoną. Tik tegu jie pristabdytų biškį, neskubėtų taip. Ir nersime miškus į dikinės. Jau dabar, žodžiu, rimti reikalai prasidės. Iš arti keliai? Taip. Stop. Šiuo momentu reikia žygį peršimti. Iš miško. Dabar... Toliau sekantį transliaciją bus iš miško. Miške nėra interneto.
Ne, aš tada negalėjau pasijungti. Bet jie tik tai stamešė, bet aš anasi kaip buvau negalėjau. Nu, sakė, tele du tik tais. Mes pasijungtam žemėlą. Nu gerai, pažiūrėsim, kaip gausis. Gerai, visiems geros dienos, sėkite toliau įvykis.